pasėjom, tai rankas atitolėm tokių dalykų ir čia pat įmetė varžovą keletą greitų tritaškių ir intriga tai gal atsinaujino, bet gale manau, kad tai pagelbėjo, kad mes sužaidėm teisingiau, įmetėm, ką turėjom įmesti ir apsigynėm. Gale apsigynėm ir, kaip pasakyti, ne užduodėm mes pergalę. Aš tiesiog žiūrėsiu rungtynės. Aš stengsiu pajus malonumą. Aš nebe kai. Apie čempionatą. Kaip norėjai apibendrinti visą čempionatą ir pasirodymą Lietuvos rinktinės visame čempionate? Žinau, tai iš karto dabar taip sunku vertinti. Reikia turbūt kažkiek tai nusiraminti, permastyti viską, bet kelias tas mūsų buvo sunkus. Nebuvo ne vienų tokių labai lengvų rungtynių, gal vienas kitos pradžioje, bet šiaip tai nebuvo tikrai ne vienas lengvas. Aš manau, kad mes demonstravom tą patį blogiausią krepšinį, bet kažkur kažkiek tai pritrūko. Ir vieno metimo, vienoj tam ketvirtfinaliuose ir lemtose rungtynėse. Čia reiktų giliau panalizuoti to. Aišku, kad lūkesčiai ir mūsų pačių svajonės ir nusiteikimas mes nepadarėm tai, ko norėjosi padaryti, ko visi tikėjosi. Bet iš kitos pusės minimalų rezultatą patekimą į kvalifikacinę turnyrą olimpiadoje mes užsitikrinom. Ir tai nėra taip jau mažai, žinant per kokias su kokiam komandom mums teko žaisti, kokias komandas iškrito. Taip kad sunku vertinti, aš manau, yra žmonės, kurie vertins iš šalies, aš jiems ir paliksiu tai. Nu, kaip, aišku, toks ilgokas, bet aš nežinau, čia reiktų vyrų klausti, ar aš manau, kad mes tą kondiciją fizinę mes išlaikėm ir aš esu tikras, kad mes viena iš geriausiai pasiruošusi fiziškai komandų buvome. Įtampos daug, ypač mums, todėl, kad mums net draugiškos rungtynės mums visai prasidėjo anksčiau dešimt planavės. Net žaidžiam pirmose rungtynėse Klaipėdoje prieš Sloveniją, atrodo, kad mes šiuo žaidžiam čempionatą ir kada tos paruošiamajam laikotarpiu nelabai sekėsi, kaip pasakyti, neturi teisės pralošti ir ten. O taip ilgumo, nu, pirmą kartą toksai, vis gana intensyvus ir gana ilgas. Sunkiausia tuo atžvilgiu buvo žaisti po su Slovenija rungtynės buvo sunkiausia. Kada mes žaidėm vakare 9 valandą ir paskui kitą dieną po tokio pralaimėjimo žaisti pusę 4 buvo nepaprastai sunku. Aš manau, kad mes išlaikėm tą eksą. Dabar besikalbant jūsų veidė, pagaliau pamatėm šypsaną, ar tai reiškia, jog su paskutiniam rungtynėm ir ta įtampa jau baigėsi? Nu, kaip matėte, ta įtampa užteko visi įtampos ir paskutinėse, bet aš dabar turėsiu laiko pailsėti, pabūti daugiau su šeima ir tiesiog nereikės pergyventi, tada galėsiu daugiau šypsotis. Dar vieni metai su Lietuvos rinktinė, ar jie buvo lengvesni ar sunkesni nei pernai? Čia, žinote, iš kitokio savotiškai buvo sunku pirmais metais. Jūs žinote, kodėl. Aš nepradėsiu dėl tas mažas istorijas. Šiemet buvo kitai, buvo laukiama kitai, buvo bandama lipti dar aukščiau. Veržavo niekas nedavė, kaip pasakyti, tokio nebelaikė mumis jau kažkokias tai silpna komanda. Ir aš manau, kad, žinote,
neparašykite neteisingai, kad Kemzūra skundžiasi, kad esėjai blogai pasirengę. Tačiau, aš manau, kad dėl to, dėl įvairių, kur ten kitų šalių spaudos pradėjo rašyti, kad lietuvius pradės gelbėti, tas suveikė kitų principų. Ir aš manau, kad buvo rungtynių, kur mums apskundė, bet čia, aš sakau, čia joks pasiteisinimas. Čia mes turėjom būti viskam pasiruošę. O šiaip, kada žaidi namuose, kažkaip tai sako, turbūt tik kitaip turėjo. Taip sako, kalba žmonės. Kitų metų olimpinio turnyro tikriausiai gal irgi nebūsit. Gal, leiskit išsinegot, valgyt, papūt, pagalvot. Tada kalbėsim, žinoma, kad nebus. Dėkui. Ačiū.